Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime gegužės mėnesio prognozę. Noriu pradžiuginti, kad retrogradinis Merkurijus ir Venera gegužės mėnesį mūsų jau nebeveiks. Galėsite pastebėti, kaip visi reikalai, planai pradeda eiti sėkmingai, kaip per sviestą, be jokių nenumatytų keblumų ar nesusipratimų. Taipogi primenu, kad kiekvieną mėnesį kanale jūs rasite jaunaties bei pilnaties prognozes, kurios taipogi papildo būtent jūsų šitas mėnesio prognozes. Taip, tik jeigu mėnesio prognozė yra 4 savaitėm, tai mėnulio prognozės yra porai savaičių. Taip, 2 savaitės jaunaties ir 2 savaitės pilnaties. Tai kas dar jų neklausėte, kviečiu paklausyti. Tai bus kaip dar viena papildoma informacija prie jūsų mėnesio prognozės. Na ir kas prie kanalo prisijungėte tik šiais metais, tai primenu, kad kanale galite rasti 25 metų prognozę pilnai visiems metams, tai yra apžvelgiama energetika kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio, taipogi apžvelgiama energetika pagrindinių gyvenimo sferų. Na ir duodamas vienas patarimas visiems 25 metams. Ir ten taipogi paminiu visas datas būtent retrogradinės Veneros bei Merkurijaus, kada nėra tinkamas metas organizuotis, planuotis kažkokių tais naujų pradžių savo gyvenime. Tai vat, kas norite sužinoti apie visas tas datas anksčiau, tai visas tas datas rasite būtent 25 metų metinėse jūsų zodiako ženklų prognozėse. Na ir kaip visada primenu, kad tiek šias, tiek mėnulio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos apie tai, kaip pasiskaičiuoti savo šias pozicijas, rasite žemiau aprašyme po šiuo vaizdo įrašu. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai smagu matyti, kad kanalas auga, labai smagu matyti, kaip aktyviai jūs komentuojate, dalinate savo istorijomis, kaip jums kortos įsipildė ir taipogi matau didžiulį dalinimąsi su kitais žmonėmis. Aš visada matau statistiką, kiek žmonių pasidalino mano prognozėmis. Tai labai smagu matyti, kad ne tik patys žiūrite, bet ir pasirūpinate savo artimaisiais mylimaisiais, kad jie taipogi sužinotų jiems svarbią informaciją. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės, tapti jos dalimi, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams gegužės 1 savaitę. Mėnulio žinutė ožiaragiams apie jų gegužės mėnesį. Bei vienas patarimas ožiaragiams apie jų gegužės mėnesį. Ožiaragiai, toks jausmas, kad gegužės mėnesį ateis laikas transformacijom, bet jūs tom transformacijom priešinatės. Jums daug iškrito finansinių kortų, monetų 4 porą kartų iškrito, monetų riteris, monetų dvejetas iškrito, monetų 4 yra būtent ožiaragių korta, tai yra santaupų korta ir tiesiog stiprus įsikabinimas į savo finansinę situaciją, į savo santaupas ir apskritai bijojimas išeiti iš savo komforto zonos, bijojimas palikti tai, ką sukūrėte, taip. Būtent tas nenoras paleisti kažko tais, kas jau nebetarnauja jūsų gyvenime. Ir kiekvieną savaitę pas jūs kažkaip tais iškrenta stagnacijos korta ir žingsnio į priekį korta, taip, kad vyksta toksai pasimetimas gyvenime, ką daryti, lyg ir visi ženklai rodo, kad reikia eiti į priekį, bet jums taip nesinori, taip. Ir kaip ir minėjau, 1 savaitę jums iškrenta monetų 4, kuris rodo stabilumą, stagnaciją, santaupas, įsikabinimą į savo materialinę situaciją, taip, nenorėjimą kažko tais paleisti.
Ir šalia iškrenta kardų šešetas. Kardų šešetas yra būtent atvirkštinė korta su atvirkštinė reikšme, kuri rodo, kad atėjo laikas judėti į priekį, paleisti viską, kas yra toksiška jūsų gyvenime. Ir vat matome, kad inkaras leidžiasi į naują salą, taip, į naujus vandenis. Atėjo laikas pajudėti, bet pas jūs yra vat tas vat įsikabinimas. Jūs pasižiūrėkite, kiek spinų ant šitos tvoros yra, taip, vat jūs esate tas namukas ir jūs nenorite iš to namuko išeiti. Ir šalia iškrenta didysis arkanas saikingumas, kuris rodo, kad jums labai svarbu turėti aukso viduriuką balansą. Tai yra nebūti stagnacijoje, bet ir nereikia pasileidus plaukus viską mesti į šoną ir bėgti kažkur tais rizikuoti. Tai turi būti balansas tarp šitų dviejų energetikų, taip. Nebijokite žengti žingsnių į priekį. Jisai neturi būti labai drastiškas, didžiulis kažkoksai, tai, bet jūs turite judėti į priekį, jūs negalite visą gyvenimą sėdėti va taip vat su tomis spinelėmis taip ir nejudėti niekur į priekį. Saikingumo korta taip pat rodo, kad jūs turite, vat būtent šita saikingumo korta rodo, kad jūs turite turėti balansą tarp materialių ir dvasinių dalykų. Nesusifokusuokite tik į pinigus, taip. Turi būti ir dvasiniai kažkokie tais dalykai, apskritai kokia jūsų gyvenimo reikšmė, ką jūs turite padaryti, kokios jūsų užduotis, taip. Kaip padaryti savo gyvenimą prasmingą, tai neturi būti vien tik tai pinigai, kad sutaupyti tiek, nusipirkti namą už tiek, nusipirkti automobilį už tiek, taip. Turi būti kažkas tai daugiau, turi būti kažkoksai tai vidinis augimas, kurį jūs stabdote būtent su ta baime pajudėti į priekį. Antrąją savaitę pas jūs taipogi ta pati energetika lik stoviu vietoje, bet ir bėgu į priekį. Trečią savaitę vėl tas pats lik bėgu į priekį, bet vėlgi stoviu. Na, vat pirmas 3 savaitės šita energetika vis keliauja, taip. Ir ką noriu kortos pasakyti, kad atėjo laikas veikti, ypatingai gegužės mėnuo, taip, kai neturime retrogradinio Merkurijaus, retrogradinės Veneros, tai atėjo laikas žengti bent pirmus žingsnius. Nebūti įsikabinus vat į savo tą stabilumą, taip. Apskritai, kaip jums gali dar kortos įsipildyti pirmąją savaitę, kardų šešetas gali rodyti jums keliones. Saikingumas labai rami korta, dvasiška, atsipalaidavimo korta, susitaikymo su savo gyvenimu korta. Tai vat pagal šias 2 kortas jūs galite turėti atostogas, taip. Bet kažkaip tada įsimaišęs bus vat tas vat jūsų stabilumas arba santaupos. Galbūt jūs turėsite kelionę, bet jums labai nesinorės tos kelionės metu leisti tų savo pinigų. Skaičiuosite kiekvieną centą, būsite įsikabinę, kiti galbūt šeimos nariai sakys, nagi mes taip retai būnam kažkur tai užsienį, nusiperkame tų kažkokių tais brangių ledų, o jums norėsis centą prie cento dėti taip, kad ne, aš nenoriu, ir kas, kad suvalgysiu, o po to pinigų nebus. Tai gali būti kažkokios tokios situacijos pirmąją savaitę. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta kardų 8 ir trečiąją savaitę jums iškrenta kardų 8, kaip matome, iliustracijos yra panašios, mergina yra supančiota, akis nemato, kūnas negali pajudėti, tai vėlgi rodo kažkokius tai sunkumus, kas jums neleidžia judėti į priekį. Kartais tai būna kažkokios tai išorinės priežastis, pavyzdžiui, pinigų trūkumas, kažkokių tais dokumentų, vizų leidimų trūkumas, taip. O būna, kad viskas yra mūsų galvoje, mes savo neleidžiame rizikuoti, mes savimi nepasitikime, prie to dar galėjo prisidėti ir artimieji, kurie gali kažką tais neto leptelti vieną kartą, jums užsifokusavo visam gyvenimui ir jūs dabar bijote žengti žingsnį į priekį, taip. Bet šalia jums iškrenta lazdų tūzas yra ugninga stichija, tai yra atėjo laikas veikti, atėjo laikas rizikuoti, iniciatyva turi eiti iš jūsų pusės. Nereikia laukti, kol kažkas ant lėkštutės kažką jums atneš. Lazdų tūzas rodo, kad jūs turite imtis iniciatyvos, jūs turite parodyti tą pirmąjį žingsnį, taip.
jūs turite imtis veiksmų. Ir jeigu jūs turite imtis veiksmų, tai reiškia, kad jūs galite imtis veiksmų. Tai reiškia, kad tas kardų aštuonetas rodo ne išorinės kažkokias tai situacijas, kurios jūs stabdo, bet būtent viskas yra jūsų galvoje. Jūs savo neleidžiate žengti žingsnį į priekį. Jūs esate ožiaragiai žemės ženklas. Ir tas jums ir pakiša koją tiems pokyčiams, kadangi pažiūrėkime į visus likusius elementus, taip, oras, kur papučia vėjas, keliauja, taip, jisai yra labai stiprus, jisai gali nukeliauti kilometrus. Vanduo banguoja į viršų, į apačią, jisai juda. Ugnis užsidega, gali sudegti visi miškai, taip, jisai juda į priekį. Tuo tarpu žemė, jeigu tu jos neiškasiai, tai jinai bus tas lopinėlis ten, kur jisai buvo iki šiol. Tai ta jūsų energetika, tas jūsų elementas, taip, jūs esate stiprus savo stabilume, savo materialiniuose dalykuose, taip, bet kartais gyvenimas mus priverčia viską drastiškai keisti. Ir jau jums visi ženklai rodo, kad atėjo laikas keisti, bet pas jūs yra tas ne, aš įsikabinsiu ir laikysiu savo, taip. Tai vėlgi, kaip ir sakiau, lazdų tūzas, atėjo metas veikti. Ir šalia jums dar iškrenta lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas yra 2 lazdos. Tai tos 2 lazdos rodo 2 pasirinkimus. Tokia situacija būti ar nebūti, kurį variantą A ar B rinktis, taip. Tai prieš imantis šito žingsnio, taip, tos iniciatyvos iš savo pusės, jūs turite labai gerai nuspręsti, kurį variantą jūs renkatės, kurį planą A, B, C, D, taip. Pirmą nusprendžiate labai gerai ir tada imatės to pirmojo žingsnio. Kai jūs imsitės to pirmojo žingsnio, jūs pamatysite, kad, jūs jau priprantate prie tos naujos idėjos, taip, prie savo to naujo gyvenimo scenarijaus ir su laiku jums bus lengviau ir lengviau į tą naują pradžią žengti tolyn, taip. Tai taipogi lazdų dvejetas gali rodyti ir, pavyzdžiui, santykius per atstumą, kai vienas žmogus vienoje lokacijoje gyvena, kitas žmogus kitoj, taip, ir galbūt sunku jums susitikti, bet rodo, kad atėjo laikas jums žengti tą žingsnį, taip, galbūt jums reikia pas tą žmogų nukeliauti. Kažkokia situacija, kur žingsnis turi būti iš jūsų pusės žengtas ir vis dėlto reikia labai gerai paanalizuoti tuos 2 pasirinkimus, juos palyginti. Lazdų dvejetas yra būtent ir lyginimo korta, kai mes analizuojame pliusus, minusus, ką mes gautume naudingo iš šito varianto, ką mes gautume naudingo iš šito varianto, taip. Tai jūs turite padaryti tokią analizę ir jūs pamatysite, kad yra vienas variantas, kuris turi daugiau naudos ir rizikuoti. Tai taipogi lazdų tūzas rodo, kad jums gali ateiti tas vidinis užsidegimas, kad atėjo metas veikti, taip. Jūs, pavyzdžiui, kaip ir save įkalinote į dabartinę situaciją, taip, kažkaip tai kažkokiam savo komforte, bet antrąją savaitę gali ateiti toks užsidegimas, kad, o gal atėjo laikas, kad aš turiu imtis to žingsnio, taip. Tai prieš imantis labai gerai pasirinkite vieną iš 2 variantų ir tada jau jūs galite drąsiai žengti, taip, tai yra atsirišti visus raiščius nuo kūno ir keliauti į priekį. Toliau 3 savaitė vėl panaši energetika, vėl mes turime tą patį surištą moterį, taip, vėl kažkokie tai strigdžiai. Ir šalia jums iškrenta lazdų 7. Pažiūrėkite, vyras su savo lazda kovoja prieš kitas likusias 6 lazdas. Tai jūsų tokia nuojauta gali būti toks pojūtis, kad jūs esat vienas prieš visus. Gali būti, kad 3 savaitę jums reikės atstovėti savo būtent tą nuomonę, savo sprendimą. Kiti gali jo nepalaikyti. Ir būtent tas spaudimas iš šalies gali vėl jums sukurti tokią savijautą, kad jūs nenorite, negalite žengti to žingsnio į priekį, kas yra netiesa. Taip, tiesiog jums reikia gegužės mėnesį atstovėti savo nuomonę, atstovėti savo įsitikinimus, savo vertybės, taip, tas pasirinkimas, kurį jūs pasirinkote. Tai taipogi šita korta gali rodyti ir ribų brėžimą, kad kažkas gali peržengti leistinas ribas ir jūs tam žmogui
sakysite, kad gana, taip, aš nebenoriu klausyti šitų kalbų, šitos kalbos būtent neleidžia man judėti į priekį. Na ir taipogi šita korta yra ir plėtros korta, tai pasižiūrėkite vėlgi, kas pas mus gaunasi. Taip, čia mes matome suvaržytą žmogų, čia mes matome žmogų, kuris nori plėstis. Tiek šita korta gali reprezentuoti užsienį, galbūt yra kažkokie tais planai susiję su užsieniu, kad jums reikia peržengti esamos valstybės sienas, taip, bet jums vis kažkas sutrukdo, jūs vis kažkaip ar nenorite, ar negalite, ar jums yra baisu, nes tai yra totalus pasikeitimas, taip, bet šalia jums iškrenta monetų riteris. Monetų riteris rodo finansinės puikias perspektyvas, jeigu jūs išsilaisvinsite iš tų virvių ir atstovėsite savo nuomonę, savo pasirinkimą arba kažkokiu tais būdu užsiimsite plėtra. Pavyzdžiui, turite savo verslą, kažkur kažkokią fizinę parduotuvę. Nusprendžiate atsidaryti elektroninę parduotuvę, jūs iškart prasiplečiate, jūs mato visi miestai, visos šalis, taip, tai yra plėtra. Tai vat kažkokia tais plėtra gali būti labai svarbi jūsų gyvenime ir ta plėtra jums ateityje gali atnešti labai puikų finansinį rezultatą. Apskritai šita korta rodo, kad išeitis yra, taip, tik jūs jos nematote. Monetų riteris yra pats lėčiausias, kadangi tai yra žemės stichija, jūsų stichija, taip. Tai yra, kad gali būti net ir, pavyzdžiui, daugelį metų, kasdieną žengiat tą po vieną mažą žingsnelį, žingsnis po žingsnio, bet labai užtikrintai. Ir po kažkelių metų ar po keletos mėnesių jūs turėsite didesnį stabilumą finansinį, tą pagrindą finansinį pakom, negu jis yra dabar. Ir jūs galite daryti tos pirmus žingsnius, pavyzdžiui, 3 savaitę, bet jums atrodys, kad jūs stovite vietoje, nes tas rezultatas ateis tik vėliau, taip, bet tie žingsniai vyksta, vien tos idėjos, vien tos mintis, kad gal kažką reikia keisti, tai jau yra žingsnelis arčiau jūsų geros finansinės ateities, taip, tai jūs turite nenuvertinti tų savo mažų žingsnelių, jie turės didžiulį atgarsį ateityje ir prie to paties jūs turite imtis kažkokių tais veiksmų, jūs turite imtis plėtros, taip, atėjo laikas veikti. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta vėlgi tas pats monetų ketvertas, kurį jūs turėjote štai čia, taip, tas įsikabinimas į savo finansinę situaciją, taip, prie to paties jums dar iškrenta monetų dvejetas. Dvejetas, vėlgi, čia turėjome lazdų dvejetą, čia monetų. Tai monetų dvejetas jums siunčia tokią mintį, kad vėlgi reikia pasirinkti vieną iš 2 variantų ir tas pasirinkimas turi būti atliktas po detalios finansinės analizės. Taip, jūs turite viską pasiskaičiuoti iš finansinės perspektyvos, taip, kuris variantas geresnis, galbūt jūs norite kažkur tais investuoti tas savo santaupas, galbūt jūs norite kažką tais nusipirkti, taip, ir turite 2 variantus. Galbūt jūs išleisite visas savo santaupas tai kelionį ar kažkokio tai verslo plėtrai, taip. Tai pasiskaičiuokite, kuris variantas jums bus finansiškai naudingesnis. Nesiremkite taip tiesiog savo nuojautą ar kažkuo tais, o galbūt tai bus situacija, kad jūs savo santaupas kaupsite iš 2 finansinių šaltinių. Pavyzdžiui, vienas yra samdomas darbas, kitas yra kažkokios tai pasyvios pajamos iš jūsų nuomojamo būsto ar galbūt kažkokių tais investicijų, taip, į akcijas. Kažkokie 2 šaltiniai finansiniai gali būti, galbūt samdomas darbas ir individuali veikla, galbūt pilno etato darbas ir pusės etato darbas, taip, gali būti tokios visokios galimybės jums užsidirbti tų santaupų ir į tai bus įveltas lazdų karalius, tai ugnies ženklo vyras, liūtas, avinas arba šaulys. Tai yra žmogus, kuris dažnai įsakinėja, jam labai gerai sekasi įsakinėti, tai būtent gali būti kažkokios tai organizacijos įmonės vadovas arba taipogi šitie žmonės labai geri yra fiziniuose darbuose, nes tavo ugnies stichija verčia juos labai daug judėti, taip. Tai
kažkaip su šitais jūsų pinigais bus susijęs toks lazdų karalius. Galbūt jisai jums padės pasverti visus pliusus, minusus, galbūt jisai bus tas žmogus, kuris jums duos papildomo darbo, kad jūsų santaupos padidėtų, taip. Bet taipogi lazdų karalius, kaip ir sakiau, yra labai ugningas, jisai labai lengvai gali bristi į pokyčius, priešingai negu šitas vyrukas, taip. Vėlgi gaunasi tokie du pasirinkimai - rizikuoti ar sėdėti savoj vietoj, taip, ir nieko nedaryti naujo gyvenime. Tai pas jūs visą mėnesį keliauja ta pati energetika, tas plėšimasis iš vidaus, ką daryti, kaip daryti, bet atėjo laikas veikti, tik turite pasirinkti gerą variantą, taip, tiesiog pasiskaičiuokite, paanalizuokite pliusus, minusus ir tokiu būdu išsirinkite tinkamiausią variantą ir judėkite žingsnis po žingsnio į priekį, taip. Pamatysite, kad atsiveria naujos galimybės, kad jūs priprasite prie tų pokyčių, jums jie nebebus tokie baisus, taip, ir vis dėlto tie pokyčiai jums atneš daugiau naudos negu žalos. Na ir jūsų mėnulio žinutė šiam mėnesiui. Kūnas geriausias kompasas šiame gyvenime, jis niekada nemeluoja. Tai atkreipkite dėmesį į kūno jausmus, į kūno pojūčius. Ką jūs jaučiate, taip, ar jūs turite atstovėti savo nuomonę ar ne, ar vis dėlto jūs jaučiate, kad yra kažkoksai taip postumis viduje, kad jums norisi judėti į priekį, bet jūs tiesiog bijote, taip, tai baimė yra normalus dalykas, mūsų protėviai tiesiog nesugebėtų išgyventi, jeigu jie neturėtų tos baimės, to išlikimo instinkto, taip, bet šiais laikais mes turime perkopti tą savo baimę, kadangi mes jau nebeturime tokių didelių grėsmių savo gyvybei ir jeigu mes norime kažką naujo bandyti, mes turime tai daryti, taip. Panašu, kad visi ženklai jums rodo, kad ten, kur esate, jūsų visos durys uždarytos, bet jūs vis tiek to ženklus ignoruojate ir jūs vis tiek pasiliekate. Atrodo, to jūsų namą sugriaus, bet jūs vis tiek tam name sėdite, taip. Tai pasižiūrėkite, kokios jums dar galimybės atsiveria būtent gegužės mėnesį. Na ir jūsų mėnesio patarimas, vėlgi iškrenta tokia kovinga korta. Jums iškrenta lazdų penketas, pasižiūrėkite. 5 žmonės kovoja tarpusavyje ir jūsų atveju, jeigu neturėsite jokios konkurencijos, jeigu neturėsite konfliktų, tai šitas lazdų penketas rodo vidinį konfliktą, būtent tas priešingas energetikas, kurias turite visą mėnesį, taip, judėti į priekį ar pasilikti stagnacijoje, judėti, plėstis ar pasilikti stagnacijoje, daryti pirmą žingsnį ar pasilikti surištam, taip. Tai tas pats ir su lazdų penketu, pasiruoškite peržengti, perlipti tas savo baimės, pasiruoškite susitikti akis į akį su savo tais iššūkiais ir tokiu būdu jūs juos nugalėsite ir turėsite labai puikias naujas perspektyves pradžias, taip, bet gegužės mėnesį reikia neapeiti kažkaip tas nemalonias situacijas, taip, nebandyti jų išvengti, o susidurti akis į akį su savo baimėmis, su žmonėmis, kurie galbūt nenori, kad jūs tų naujų pradžių turėtumėte, taip, kad ir kas tai bebūtų, ar jūsų konkurentai, ar tai versle konkurentai, ar jūsų šeimos nariai, ar pavydūs draugai, ar tai yra jūsų vidinis konfliktas, jūs turite akis į akį susidurti su ta situacija ir suprasti, kad atėjo laikas keistis. Tai tokia jūsų transformacinė prognozė, ožiaragiai. Linkiu sėkmės pasirinkimuose. Labai svarbu, kad jūs perprastumėt savo stichiją, taip. Jums kaip ožiaragiams yra sunku kartais eiti į tas transformacijas, bet atėjo laikas eiti, taip. Eiti į priekį ir gauti puikų rezultatą, puikias perspektyvas ateityje. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės gegužės mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote kanalą, tai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi.
Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.